Nu ką, dar vienos panašios rungtynės iš mūsų pusės. Aišku, smagu, kad po ilgo laiko turėjom 12 žaidėjų, kurie buvo pasiruošę žaisti, taip kad turėjom tų klausimų su savo rotacija. Tikrai jinai šiandien buvo gana plati, gana gili ir momentais kažkur, kiek ir žinojau, kad taip gali atsitikti, kad vėl mes prarasim tą rungtynių kontrolę, ką aišku norisi visą laiką jos geresnės, bet momentais žaidėjus pateisinti galiu, momentais, kas liečia mūsų vėlgi individualią gynybą, mūsų komandinės tai gynybos principus, tai vėl turėsim tam skirti pakankamai dėmesio. Mhm. Kaip Arturo Žagaro debiutas, jau trumpai ten kalbėjai televizijoje, bet na, vis tiek dar kart ne visi ten žiūrėjo. Kokį įspūdį paliko? Jau kalbėjau, kad pasirodė, kad jis vengė veržtis vieną kartą. Veržėsi. Tai jūs man parodykit žmogų, kuris grįžęs ne, tai po natūralus, traumos po 6 mėnesių eitų kaip eilis. Tai aišku, tu gali marinuot šiltnami dar pusę metų, ruošti treniruotėse, bet aš manau, kad jis yra žaidėjas pirktas šitoj komandoj žaist dėl sakykime, geras minutės prieš geras komandas ir ypač sezono pabaigoj. Tai aš manau, kad tai yra labai normalus procesas, kad jisai to kontakto privengė ir, ir tai buvo viena iš sakykime, grįžimo proceso dalių, tai tokios rungtynės. Mhm. O kaip vat, per treniruotės įspūdis jam po sunkios traumos operacijos jis to greičio staigumo nepraradęs ir? Jisai kažkiek galbūt praradęs, vėlgi tai yra normalu, kažkiek kada viskas vyksta be kontakto atrodo vienaip, kada viskas prasideda su kontaktu atrodo kiek kitaip, bet vienas dalykas, ko jis tikrai nepraradęs, tai savo noro ir degančių akių, tai kas iš tikrųjų labai džiugina ir nurodo, kad jisai žiauriai veržėsi grįžti tą aikštelę. Ar realu, kad jis iki atkrintamųjų, nu, tarkim, ar iki pusfinalio, įgys jau geriausią savo sportinę formą? Žiauriai Vaidai toli žiūrit, pusfinalis mūsų yra kitos rungtynės, kitas šeštanis su Šiauliais. Dabar, nu, tie kiti mačiai, iš esmės formalumas, turbūt liksi treti reguliariam sezone. Ar bandot kažkokius naujus derinius ar gynybos sistemas nu, kažkiek eksperimentuoti ir jau pradėjot ruoštis atkrintamosi? Kažkiek treniruočių, galbūt pobūdis yra kiek kitoks, galbūt žaidėjų pats sakykime, ta rotacija, vėlgi jinai yra kitokia, jinai yra orientuota į tos play-offus, bet aš nenoriu apie tai daug šnekėti, vėlgi deriniai, nu, ne deriniai žais play-offuose, aš yra kalbėta daug kartų ir žais žaidėjai, žais asmenybės, o deriniai bus kažkur tai šone, tai taip, dėliojam, galvojam, bet tik tais tiek. Šitas su komentatoriu šležo bus sutarėm, kad taip spėjom, kad jum ketvirtfinalį parankiausiai galbūt žaisti su Utenos komanda, o ne su Lietkabeliu ir Neptūnu, ar mes teisus ar ne? Nu, galbūt paranku tai, kad aš esu sezoną praleidęs su Uteno ir... Norisi atkiršyti, kad nepaliko. Ne, atkiršyti. Puikus santykiai su klubo vadovais, ta prasme, žinoma, man aplinka, bet tai yra vienas, vienintelis kažkoks tai teigiamas dalykas. Aš nematau... Mes praeitais metais čia visi skaičiavo, visi dėliojo. Nu ir ką prisiskaičiavo? Nu, tu žaisk prieš bet ką. Jūs galvojat, Žalgiriui rytų iš pirmų, antrų vietų bus lengvas ketvirtfinalis. Niekam nebus lengva. Tai čia sakau, ką tu begausi? Lietkabelis, apie ką mes šnekam, Europos taurės komanda. Du metus su tuo pačiu branduoliu žaidus play-offuose Eurocupo Utena. Jūs vėl paranki komanda. Pažiūrėkit, su kokia jie bazė, su kokiu jie įdirbiu ateina nuo sezono pradžios. Apie Neptūną, ką mes šnekam apie Neptūną, kuris dabar taip atrodo. Tai aš sakau, aš nematau iš viso čia parankios, neparankios komandos. Čia yra play-offai. Labai paprastas. Sveikinimai BC Wolves komandai. Pergalė, užtikrinta pergalė. Tiek. Jūs pirmam kelinį iš kartyje atitrūko, turbūt gal tai lėmė pergalę, bet tarkim antrą kelinį jūs laimėjot 1.31 pelnėt. Tai o ką gero galima išvilgti jūsų komandos žaidime šiandien, tarkim? Gero, kai esmėtame, kad
krepšinis žaidžiamas 40 minučių, tai ar ten antrą kėlinį, ar ten trečią laimim, tai nemanau, kad čia kažko gero. Taip. Reikia išvelginėti ir kažką pritempinėti. Ir aš nenoriu būti čia tas, kur kažką tai pritempinėtų iš jų kalbų. Esmė tame, mes žaidžiam dėl garbės ir vyrai turi garbingai kautis visus keturis kėlinius. Tai, o mes susikovėm vieną kėlinį, tai nu, pritrūksta. Bet visi nuopelnai iš tikrųjų tai Vilniaus komandai, kuri tikrai yra atvažiavo pasiruošus ir tikrai nepažiūrėjo pro pirštus, kad mes ir paskutiniai, bet jie kovėsi iki paskutinių minučių. O konkrečiai apie blogus dalykus turbūt gynybą galim paminėti, jau praleidot virš 100 taškų, kodėl ar žaidėjai visų jėgų gynyboje neatiduoda, ar nesiorientuoja komandinė gynyba, vat kokios priežastys? Daugelį iš tikrųjų, jeigu paimt paprasčiausius matchupus, paprasčiausius žaidėjų viens prieš vieną, kas ką gina, tai galima pažiūrėti, kad skiriasi lygių skirtumas yra. Dar liko kelios rungtynės, turbūt nenorit vien pralaimėjimus užbaigti sezono, ar keliat, tarkim, savo tikslą iškovo dar per likusį laiką nors vieną pergalį? Mes keliam jau 4 mėnesius iškovoti pergalę, bet mums nesigauni kažką, tai reiškia blogai treneriai daro. Tai aš prisiemu visą atsakomybę už pralaimėjimus, iš tikrųjų mes kažkaip tai neparuošėm komandų, taip kad mano atsakomybė yra.